šaunu. Ir mes labai norėsime, kad tai būtų ne tik šis momentas. Mes tikrai labai būtų smagu susitikti ir penkmečius, ir kas 5 metų daryti šventes, ir taip toliau tęsiasi taip. Idėja sukurti šį jaunimo klubą. Mintis iš tiesų kilo labai spontaniška. Mūsų darbas prasidėjo, tarkim, įvyko pirmas susitikimas sausio mėnesio pabaigoje. O įvyko tai, kad Jonas atėjęs atvažiavęs į Prienus, pasidomėjo, kas dirba su jaunimu. Ir tiesiog gavo mano numerį. Ir viskas užsimesgė nuo to, kad mums reikia. Dar Mindaugas mums padėjo. Ir tiesiog užsimesgė ta mintis, kad jaunimas mūsų iš tiesų yra gal šiek tiek apleistas, mano. Ar šiame klube bus tik tai jaunimas? Jaunimas bus nuo 14 iki 29 metų. Tai reiškia, kaip ir bus ir mokiniai, ir galės būti vyresni iki 20 metų. Tai nežinau, tai skaitosi kaip jaunimas. O ką veiks šiame klube jaunimas? Iš tiesų nebus kažkaip pagal grafiką kažkokios veiklos. Tarkim, mes esame pasirašę savo veiklos planus, bet visa tai bus apsitarimai. Jaunimas pats sugalvos, nuspręs, gal jisai šiandien norės dainuoti, ne? O rytoj eiti į žygį ir dar kažkur. Tai jisai pats spręs iš tiesų, jisai pats ir susikurs savo taisyklę, kaip čia, kokios taisyklės reikės laikytis. Ir, tai viską spręs jaunimas. Ar senai šį idėją įkurti va, tokį jaunimo kampelį kilo? Kaip aš esu girdėjusi, buvo kalbos ėję prieš 4 metus, bet visas tai primorimo, o tarkim man pačiai, kaip galbūt esate girdėję apie jaunimo šventę, kuri vyko rudenį, tai tiesiog ta mintis tokia neapleido, kad reikia vis tą jaunimą palaikyti. O tai, kas įvyko šiandien, tai, kad įvyko atidarimas, tai čia galima pasakyti spontaniškai viskas gavosi. Kalbėjom, bet mes paėmėm ir padarėm. O kaip manote, ar pavyks šį klubą išlaikyti? Aš tikiuosi, be abejo, viskas priklausys nuo pačio jaunimo, kaip mes jį sudominsim, kaip mes su juo kalbėsim, kaip mes su juo bendrausim. Ir tiesiog aš visada galvoju, kad su jaunimu reikia kalbėtis daug, tiesiog žemiška kalba, tiesiog paprastai ir be jokių įsakmių tonų ar dar. Tiesiog paprastai kaip su draugu ir tai ir tikiuosi, kad šitie dalykai ir pritrauks jaunimą.